Sveiki, pristatau Jums procedūrą, kuri yra atliekama su Guino aparatu. Ši procedūra atjaunina, liftinguoja. Mūsų ląstelės, kaip visi žino, senėja. Praranda energiją atsistatyti ir darosi tingius. Dėka šito aparato, kaip matote šitam logotipe, yra parodyta, kad mūsų ląstelės praranda gyvybingumą. O Guino aparatas ir procedūra Hydraderm vėl viską atstato ir atkuria mūsų energiją. Gerai, sekite video ir pamatysite, kaip atrodo šie procedūra. Pirmo etapo metu mes su klientė apsitarėm jos poreikius ir norus, kokios jinai procedūros pageidauja. Šį kartą mes pasirinkome stiprų drėkinimą. Dabar pradėsim nuo to, kad tiesiog demakijažas ir prieisime prie sekančių žingsnių. Šita procedūra apima veido zoną, dekolte ir taip pat mes pasirūpiname klientės pečiais ir kaklu. Ir dabar mūsų procedūros pradžiai, tai mes nušveisime su švelniu losjonu odytę ir paruošim procedūrą. Antras etapas, mes paakių zonai parinkome specialų geliuką, parinkome drėkinamąjį geliuką, užtepsime ant mūsų darbo ploto ir įvesime su specialiu įrankiu. Žingsnis numeris 3, mes prisotinsim mūsų odą deguonis ir panaudosim šilumą ir terminį elektrodą. Mes dar papildomai lepinsime dabar specifiniais serumais, vienas skirtas akių zonai, kitas veidukui ir po jų eis dar atpalaiduojantis rankų masažas. Mūsų žingsniai visi bus užbaigti su veido kaukė, kurią laikysime 10 minučių ir kol klientė lepinsis, aš dar jai atliksiu rankų masažą. Šios procedūros metu jau po kelių etapų aš matau, kaip klientės oda stangrėja, pasikelia skruostukai. Taip pat labai akivaizdus yra skaistumas. Tikrai, jeigu jūs ateisite nors kažkiek pavargusi arba jau praradusi gražią išvaizdą, po šitos procedūros jūs būsite kaip jaunuolė.